Visų pirma, noriu padėkoti už kvietimą dalyvauti šioje konferencijoje. Tai nepaprastai svarbi tema ir, man atrodo, reikia daugiau tik apie. Pranešime apmastau technologijos ontologiją ir visų pirma darau prielaidą, kad mes nebegalim pasirinkti ar naudoti ją ar ne, tačiau technologija pati savaime nėra nei bloga, nei gera, nei pozityvi, nei negatyvi. Svarbu, kaip mes į ją žvelgiame ir kokią vietą jinai užima mūsų gyvenime ir kaip mes formuojam vizijas apie savo ateitį. Tad neretai manoma, kad žmogus pats kuria techniką, remdamasi savo patirtimį, tačiau ar tikrai taip yra? Turbūt tiksliau būtų sakyti, kad technikos kūrimas, pavyzdžiui, aviacija ar energetika, remiasi ne žmogaus gyvenimiško patirtimi, o teoriniais modeliais. Akivaizdu, kad ir teoriniai modeliai nėra susijęs žmogaus patirtimi, jie konstruojami remiantis moksliniais tyrimais, naudojant skaičiavimo sistemas ir matavimo techniką. Žmogus, kuris anksčiau kurdamas savo padargus betarpiškai dalyvavo kūrimo procese, kurdamas šiuolaikinį ypač skaitmeninę techniką, tampa veikiau stebėtojai, nes skaičiavimai ir matavimai turi nepriklausyti nuo subjektyvaus požiūrio. Pati prieiga reikalauja, kad rezultatas nepriklausytų nuo asmens, kad jis būtų depersonalizuotas. Kitaip tariant, technologija konstruoja technologiją. Tarp žmogaus ir technologijos išpatoja nuasmenintas techninis tarpininkas, kuris ir nulėmė jų minėtą susitinėjimą. Susitinėjimo atstumas čia yra nesitiktinis. Jis yra būtinas konstruojant skirtingo masto techniką. Technika yra kitokio masto fenomenas nei pat žmogus. Tiesiogiai su pačiu žmogumi nėra susijusi. Vadinasi, ir technologijos ontologijos žmogus tiesiogiai negali suvokti. Tačiau technologija žmogus naudoja kaip įrankį. Tad jos ontologija gali maždėlės suvokti atviras rankiškumo fenomeną. Pati vartotojiška nuostata ir polinkės apriką traktuoti materialistiškai, laikyti ją žmogaus įsisavinimui skirtais resursais, anaip tol nėra naujas, tačiau technologija, ypač skaitmeninė, transformavusi įrankį, pakeitė kažką esminę. Panagrinėkime, kaip pasikeitė žmogaus požiūris į įrankius ir patį save, ir kaip įrankiškumo ontologijos pokyčiai transformuoja žmogaus ontologiją. Kas vyksta šiuo metu? Vis radikaliau atiduodant technologiją prižiūrėti pačiai technologijai ir kokių problemų sukūrėje vyksta ši transformacija. Įvairios paskirties įrankiai. Stalas, skirtas konferencijų salė, mikrofonas, pastatas, keliai, tiltai, kuriami tam, kad atliktų konkrečią funkciją. Globalios technologizacijos ir industrializacijos globalios industrializacijos ir technologizacijos amžyje dirbtinis sukurtas pasaulis ne tik sparčiai krinta, bet ir vis mažiau palieka vietos natūraliam žmogus nedeformuotam pasaulyje. Pramonė transformuoja taip vadinamą trečioji pramoninė revoliucija. Trumpai paminėsim, kad pirmoji revoliucija susijusi su garo varikliu ir geležinkeliu pakeitė pramoninės gamybos ir transporto sampratas. Antroji elektrifikacijos ir konvejerinės gamybos dėka pagrindė masinę pramonę. Trečioji siejama su skaitmenizacijos amžiumi ir automatizacija. Kiekviena revoliucija reikšmingai pakeisdavo paties įrankio sampratą, padidindavo jo mastą, sudėtingumą, o jo suvaldymui pareikalaudavo vis daugiau išsilavinusių žmonių. Tad nesitiktinai pramoninės revoliucijos sutapo su apšvietos era. Dauguma universitetų vienaip ar kitaip pajungti šalies ekonominiams poreikiams tenkinti. Jie suprojektuoti masiniam specialistų ruošimui. Audituojant ar stojant į universitetus, pirmiausia klausimų teiraujamasi, kiek šio universiteto studentų dirba pagal profesiją. Mokymo įstaigos vakaruose specialistus ruošia pramonį, tarsi kokius įrankius. Mat, įrankių pramonė pavertė patį žmogų. Tačiau ką reiškia būti įrankiu? Kiekviena specialybė tą
suvokimą išgyvena skirtingai, tačiau trumpai apibendrindami galime išskirti žmogaus sudaiktinimo ir jo ontologijos redukavimo aspektus. Čia atmetama viskas, išskyrus specializacijos įgaliojimus, o nenumatytos profesinėje instrukcijoje funkcijas yra ne tik nepageidavimas, bet ir draudžiamas. Įrankiškumas susiaurino daikto, tame tarpe žmogaus ontologiją, padarydamas jį tinkamą tik konkrečiai operaciją atlikti. Ta pati prieiga, kuri pasitelkė įrankius gamtos išteklių užvaldymui, buvo naudota ir žmogaus užvaldymui. Tam tikrą prasme galime sakyti, kad žmogų pramonė prilygino resursams, kurie vartojami taip pat agresyviai kaip ir kiti gamtos ištekliai. Žmogų valdo techninės totalitarinės sistemos, kuris užpildo vis didesnį žmogus gyvenamojo pasaulio dalį. Augantis dirbtinio pasaulio mastas reikalauja ir didėjančio masto jo konstravimo bei suvaldymo įrankių. Čia ir prireikia skaitminės revoliucijos, kurie sukūrė dar vieną įrankių tipą, kitaip atverdama ir jo esmę. Jei iki tol tai buvo žmogaus tikslų patogesniam gyvendinimui skirti padargai, dabar įrankis pradėjo galvoti pats. Mažo to, daugelyje sričių įrankis pasidarė protingesnis už žmogų. Šiandien žmogus jau nebelenktyniauja su technologija, nei duomenų analizės, nei skaitmeninių simuliacijų, nei projektavimo, nei kitų su dideliu informacijos kiekio apdorojimu susijusiu uždavinių sprendime. Kiekviena pramoninė revoliucija atlaisvina daug žmogaus laiko, perimdama vis daugiau rutininių ir pasikartojančių operacijų, darydama jas greičiau ir optimaliau. Tačiau skaitmeninis technologijos mastas ir plėtros greitis ypatingai transformavo ne tik pramonę, bet ir kasdienį žmogaus gyvenimą. Daugelį sričių perimdamas žmogaus ne tik rankinį, bet ir protinį darbą. Tad atrodytų, kad atsiradus tokiai galimybei, vakarų žmogus galėtų išsilaisvinti nuo priklausimo vien įrankiškai ir materialistiniai vartotojiškai pasaulėjai ir susitelkti į kitus matmenis. Pavyzdžiui, Bergsonas svarstė kažkada, kad žmogus atidėjęs materiją, kurią suvaldyti padėjo tikslinį mokslą, galėtų daugiau laiko skirti gyvybės fenomenui. Tačiau žmogus neskuba palikti įrankiškumo technologijai, bet šiuo veikiau atvirkščiai. Jis dar intensyviau bandosi susilieti, dabar jau ne tik praplėsdamas savo rankinio darbo ir žinių saugojimo galimybės, bet ir konstruodamas dirbtinius organus, neurojungtis bei plėtinius, kurie nutrina liniją tarp kūno technologijos. Tad čia regis peršasi dar vieną netikėtą išvadą. Vis intensyviau naudodamas technologiją kūniškumo pratesimui, betarpiškai sujungdamas kūno organiką su technologija, žmogus tarsi pasako, kad jis ne tik technologiją mato įrankiškai, bet ir savo kūną laiko įrankiu. Teisingai pastebilingas rašydamas, kad atidžiau pažvelgia, žmogų greit pamatome, kad jis sukūrė ne gamta, o pats žmogus, suformavo savo tokius bruožus kaip vertikalisto vėsena, nykštys, padidėjęs neokorteksas ar savitai išlavinta nervų sistema. Galime sakyti, kad žmogus kūnas yra perdarytas, jis paverstas įrankiu. Technologija pratestama žmogaus įrankiškumą. Daro tą ne tik gamtiškai kaip iki šiol, bet ir techniškai. Išiškina dar ir tai, kad savo kūno įrankiškumą žmogus atranda pirmiau nei kūniškumą. Kitaip tariant, čia reiškia įsisąmonė, kuriai kūnas tai yra būdas judėti, matyti, girdėti, jausti ir atitikti tam tikrą socialinį modelį. Pati žmogaus savastis, sąmonė, kaip to įrankio vartotojas, gamtos projekte pratęsė pasitelkus technologiją. O technologija žmogaus kūną pratęsė visi stabesniais būdais. Virtualūs pasauliai, kurie vis sunkiau skiriami nuo natūralių, praplečiami taip vadinamais papildytos augmented realybės funkcijomis, kurios ne tik virtualiai leidžia kurti tikrovės simuliakrus, bet ir susijęti jų su tikrove. Net nepastebėjome, kaip persikėlėme į virtualias žemėlapius, į virtualias parduotuvės, virtualias auditorijas, kur galėjo visiškai kitokios laiko ir erdvės sampratos. Įveikusi kūniškus gyvenamojo pasaulio erdvės ir laiko suvaržymus, technologija atveria naujo santykį su tikrove, kuomet ateitis, praeitis, tolusios erdvės
vietos susilydo į vieną visumą. Ir toliau žemėlapį lengva susiorientuoti ir rasti reikiamą kelią. Ir to žaidimą įtraukia į realesnį ir intensyvesnį pasaulį nei pati tikrovė. Atsiranda papildomas matmuo, kuriame pradžioje pradėtas kurti įrankį automatinio valdymo, o dabar jau yra automatinio kūrimo sistemos. Vadinasi, į patį įrankiškumą reikėtų žiūrėti visiškai kitaip. Skaitmeninė technologija tapo ne tik įrankį, bet ir tam tikrų meta įrankį. Ji ne tik išlaisvina žmogų nuo tiesioginio dalyvavimo pramoninės gamybos operacijose. Čia įvyksta kur kas radikalesnis pokytis. Skaitmeninė technologija perduodamos ne tik funkcijos, bet ir pats įrankis. Technologinės sistemos ir dirbtinio intelekto modeliai geba realiame laike įvertinti neįtikėtinai didelius informacijos srautus, pateikti dalinius arba išbaigtus sprendimus. Jei anksčiau architektūros ar sudėtingos logistinės sistemos projektavimo reikėjo titaniškos vaizduotės, dabar pakanka apibrėžti reikalavimus, suformuoti užduotį automatinio kūrimo sistemoms. Tad ir žmogus tampa kūrėjo visiškai kitokią prasme. Jis daugiau čia yra užsakovų, o technologija tik tenkina jų užklausas. Žmogus tarsi klausimas, ko jis nori. Microsoft savo reklaminio lozungo Where do you want to go today? Tarsi pabrėžė, kad nebeliko jokių ribų. Žmogus dirbsta dirbtinių simuliakrų pasaulyje, palaipsniui prarasdamas pirmą pradžią sąlyčio su realiu pasaulio poveikiu. Nežiūrint virtualios erdvės tam tikrą simuliakriškumą ir svetimumą, netikėtai jie atsirado tam tikras patogumas ir net tam tikras saugumas. Čia formuojasi dar vienas fenomenas. Skaitmeninės technologijos pratęsia žmogaus atminties galimybės, leisdamas išsaugoti neribotus informacijos kiekius ir greitai ją gauti. Pažinimui taip greitai plėtojantis, atsinaujinant, kintant, duomenų talpyklos pasidarius beribėms, virtualioje erdvėje informacija ne tik nuolat atnaujinama, bet ir versijuojama. Kiekvieno jos versija ištis štaisius ankstesnės klaidas tampa tikslesnė, išsamesnė, patogiau prieinama, protingėja paieškos sistemos sukuriančios ir naujo pobūdžio santykiai su pačia informacija. Šie pokyčiai kalba apie tai, kad transformuojasi nepaprastai reikšminga žmonijai įrankiškumo forma žinojimas. Ilgus amžius žmonija laikė žinojimą aukščiausią vertybę, tačiau atsiradus jo persisotinimui, pasikeitė ir santykiai su juo. Žmogui, atsidūrus perteklinės informacijos pasaulyje, žinias ne tik praranda vertę ir išskirtinį statusą, nyksta ir vieno teisingo žinojimo monopolija, kai kuris mečiais laikėsi kaučiasi visą pasaulyje. Vienos tiesos dominavimas pastraukė antrą planą, užleisdamas vietą skirtingų požiūrį sinergijoms, o kovas už teisingiausią tiesą keičia kūrybinį nuomonių simbiozę bei skirtingų pozicijų derinimas. Žinojimas tapo ne tik lengvai prieinamas, bet ir nuolat kintantis. Tad vis dažniau jis laikomas tiesiog informacija. Enciklopedijas tenka nuolat perrašinėti, o skirtingi poreikis kiekvieną žinojimą derinti kitų žinojimo kontekstuose. Užuot jį turėjus kaip kokią vertybę, jo dalinimas, jis kvestionuojamas kintančių iš akių akivaizdoje. Komparatyvistikos judėjimai, tarp konfesiniai sąjūdžiai, tarp dalykinės studijos ir kiti procesai, žinojimą paverčia tarsi tarpinio negalutinės stotelio mąstymo kelyje. Tad esmingai keičiasi žinojimo rankiškumas, jis tampa nepririšantis ir skirtas neturėjimui, o išlaisvintas skirtas dalinimais. Neskaitant anksčiau minėtų negatyvių technologijos vystymosi padarinių, kintant rankiškumo sampratai keičiasi ir pasaulėjimą, atveria tam tikros pozityvios, atsiveria tam tikros pozityvios tendencijos. Technologijos palaikoma dalinimosi samparta radikaliai keičia požiūrį į patį vartojimą. Netikėtai kasdienėme gyvenime stirtino daiktų internetas, kaip pavyzdžiui dviračio automobiliai ar parduotuvės, kurios nereikalavo žmogaus dalyvavimo. Sparčiai plėtojama energetikos internetas, kuomet kiekvienas namas tampa energijos rinkimo ir pasiskirstimo centru, ne tik generuojančią energiją savo reikmėm, bet ir teikiančią kitiems. Taip pat plinta specialistų internetas, kuomet internete siūlomos ir užsakomos įvairios paslaugos, kaip vertimo, dizaino ar kitos, specialistas nebeprivalo būti formaliu kažkokio sistemos darbuotoju. Jis savarankiškai dirba interneto erdvėje, kur susiranda užsakovus ir skirba pragyvenimą.
Įsigalinčios įvairius dalinimus formos išsime tradicinės daiktinos savybės formos. Pokytis regis netidelis, tačiau plintant dalinimus daiktais paslaugomis bei žiniomis, ekonomika išsime tradicinės daiktų darbuotojų ir kitas pasavybės bei priklausomybės formos. Didžiausiai ir sparčiausiai augantis ekonomikos dalyviai orientuojasi ne į nuosavybės kaupimą, o veikiau atvirkščiai, atveria naujus būdus ją dalintis. Regime daugybę pavyzdžių, kaip didžiausia operacinė sistema Linux, didžiausia logistikos šiaurėtų sistema Uber, didžiausia ateities elektrinių automobilių gamintojų, kaip Tesla Solar Roof, Amazon, kuris pradėjo kaip naudotų knygų dalinimus platformą, na, pardavimų platformą Alibaba, kur irgi renkasi pardavėjai ir pirkėjai, kur yra tik tai dalinimus platformą iš esmės. Ir sekantį kartą, kaip Airbnb, WeWork, LoveHomes, Web, kurios jau visus plėtodamos populiarės nenuosavybės dalinimus su principais, nenuosavybės po dalinimus su principais grįstas platformos. Pasaulis pradamas reikėti ne tik kaip eksploatavimus skirti materialus resursai, bet ir tai, ko turime rūpintis, ką turime išsaugoti atinančioms kartoms. Tad pateisinimas pasidaro ir tos gyvenamojo pasaulio formos, kurios nebetarnauja vien tik pragmatiniams ar vartotoškiams interesams. Ta pastebėme ne tik atsinaujinančių resursų pramonės vizijai, bet ir pasikeitusių bendruomenės sampratoje. Tad formuojasi svarbus elementas būtinas mažų diskursų ir mikrologijos įradimui. Vis skaitlingesnis bendruomenės sukuria įvairios laisvalokio formos, kurios paremtos ne pragmatiniais principais, o bendromis simpatijomis, tam tikram užsiėmimui arba hobiui, kuris neretai siejamas su užsiėmimais išlaisvintis nuo pragmatinio elementų. Vyksta milžiniškos transformacijos, paliečiančios visas žmogaus gyvenamojo pasaulio sritis ir sukuriančios eilę naujų pozityvių tendencijų. Manau, kad galima tame išvilgti vizijų iš apačios formacijos, kurios ilgainiui gali sukurti konkurenciją ateities vizijoms iš viršaus, turiu omeny tą konkurenciją tarp mąstymo iš mažesnių bendruomenių formavimo savo nuomonės ir konkurenciją su monopolijomis, trumpais ar imperatoriais. Tai sukurtų galimybės nebūti vien įkaitės, bet ir formuoti alternatyvias ateities vizijas, kuriasi visuomenė, kuri remiasi prielaidą, tai žmogus savo gerbą ir aplinką kuria pats. Kitaip tariant, visuomenė grindžiama savo pakankamumu, o nepriklausomo centralizuotai sistemai, kurie turi išlaikyti. Tokia visuomenė, kuria ir ekonomika, kuria grindžiama dalinimuose, o ne nusavybės principais. Tokia ekonomika savo ruoštų skatina ir naujo pobūdžio politiką, kuri grindžiama jungimuose ir bendradarbiavimo, o ne susipriešinimo principais. Ačiū. Ačiū pranešėjai. Gal tada klausimų? Prašau. Vienas labai trumpas, gal šiek tiek ironiškas. Kaip pats įsivaizduoji tas vizijų iš apačios dalyjimas, pavyzdžiui, Turkijoje su Erdoganu vizijai? Dažnai būna Turkijoje iš tikrųjų. Bent kartą į porą mėnesių. Ir bendruomenė yra nepaprastai aktyvi. Nepaprastai. Yra daugybė, nežinau, aš jis vadinu klubai, bet tai iš tikrųjų yra sena tradicija, kur šeimomis ar tam tikrais klanais ir verslai yra padalinti, ir politiniai požiūriai. Tai tikrai yra sena struktūra ir visi turi savo nuomonės, jos nėra vien tik tais, Erdogano įtakojamos, tai yra tikrai labai aktyvi diskusija, labai, nepaprastai gyva bendruomenių šalis iš tikrųjų. Ir aišku, kad visur dominuoja ta vizija iš viršaus, pavadinkime. Ir aš suprantu visą tai sakydamas, kad labai, nestiprus tie pagrindai galvojama iš apačios, ta prasme, kad tai yra kažkas visiškai naujo ir
Ir kažkaip, mano manimu, yra filosofijos visų pirma uždavinys kažkokias tokias vizijas vis tik tai formuoti ir tada jau prie to, tasme, pradeda pristraukinėti ir na, kažkokie tai realūs veiksmai. Man atrodo, kad čia jau mes netgi nesime, kad mes formuojame tas vizijas, tasme, tai jau tiesiog vyksta, tik tais, kur tas dėmesys, ar mes visada kalbam, žinot, kaip Putino politika, visą laiką svarbu apie jį kalbėti, nesvarbu, ar su minus ar su pliuso ženklu, tasme, lygiai taip pat visų tų monopolijų ir iš viršaus mąstymo politika yra, kad apie juos kalbėtų, nesvarbu su kokiu ženklu. Pakeisti, tasme, patį diskursą šiek tiek ir pradėti kalbėti na, iš apačios, pradėti kalbėti apie apačias ten, kuris silpna, bet tame na, pats substratas yra labai derlingas ir tikrai labai teisingai pasidėjo Turkija, tasme, tai tikrai, tasme, ten nu, ir jie tokie emocingi, tasme, mes kiekvieną kartą neišvengim tasme, visų politinių klausimų. Įdomu paminėti Kiniją, kur apie politinius klausimus reikia labai atsargiai kalbėti, bet žinot, iš tikrųjų pradėjus kalbėti pasaulyje nuomonę turi. Ta prasme, kad aišku, Kinija yra didelė ir imperatorius, bet aš aišku dalyvauju nu, tam tikrą prasme europietiško mentaliteto įskiepytojai bendruomenė. Tasme, kad tai yra danų įmonė, kurie jau yra šiek tiek na, transformuoti, bet jie jau tasme kalba, kad nu taip, kitos įmonės ne visai, taip ir visi įmonės žiūri su pavydu, ta prasme, kad mes činai nu, savo nuomonę turim, kad tai nėra visiškai piramidinė struktūra, ta prasme, kad yra. Kitaip tariant, yra labai daug pavadinkim, galimybių tam visam aukti dabar ir mes nežinom, kaip ilgai tai tęsis. Ir jeigu mes, kaip sakant, neinvestuosime tas galimybės savo dėmesio, kokios visokmas būtų, ta prasme, manau, kad tai tą verta daryti. Gerai, ačiū tada, taupant laiką, pakviesim tada paskutinį šios sesijos pranešėją.